Europos gyventojai. Europa. Europa – vienas iš pasaulio kontinentų. Europos pavadinimas nuo seno siejamas su karalaitė Europa, kurią pagal graikų mitologiją pagrobė Dzeusas. Tačiau remiantis naujesniais tyrimais, Europos pavadinimas yra kilęs iš semitų žodžio Erab, kuris reiškia saulėlydį. Geografinė padėtis. Europos plotas – 10,4 milijono kvadratinių kilometrų. Ji užima 1/15 visos pasaulio sausumos teritorijos. Istoriškai Europoje yra 51 šalis, kai kurios iš jų geografiškai net nepatenka į Europos teritoriją, pavyzdžiui, Armenija, arba nėra pilnai pripažintas kaip Kosovas. Didžiausia Europos plotą užima Ukraina ir Prancūzija, o pagal gyventojų skaičių didžiausios šalis yra Rusija, Vokietija, Prancūzija. Mažiausia Europos šalis yra Vatikanas, kuris sudaro tik vienas miestas. O didžiausia Rusija. Europoje yra apie 743,1 milijono gyventojų. Europos Sąjunga. Europos Sąjunga buvo įkurta 1992 metais sudarius Mastrichto sutartį. Tai ekonominė bei politinė 28 Europos šalių bendrija. 19 šalių galioja bendra valiuta euro. Bendras Europos Sąjungos gyventojų skaičius 508 milijonų žmonių. Lietuva į Europos Sąjungą įstojo 2004 metais gegužės 1 dieną. Kalba. Šiuo metu Europos Sąjunga turi 24 oficialias kalbas. Įsikūrus Europos ekonominiai bendrijai, oficialiomis buvo paskelbtas visos šalių narių oficialios kalbos, tačiau faktiškai dominavo prancūzų kalba. Europoje yra 225 vietinės kalbos, tačiau tai tik 3% viso pasaulio kalbų. Daugelis Europos kalbų priklauso trims pagrindiniams kalbų grupėms – germanų, romanų ir slavų. Germanų grupė jungia danų, norvegų, švedų, islandų, vokiečių, olandų, anglų ir jidiš kalbą. Romanų grupė priklauso italų, prancūzų, ispanų, portugalų ir rumunų kalbos. Slavų grupė sudaro rusų, ukrainiečių, baltarusų, lenkų, čekų, slovakų, slovėnų, serbų, kroatų, makedonų ir bulgarų kalbą. Taip pat dabar mes kiekvienais metais rugsėjo 26 dieną švenčiame Europos kalbų dieną. Religija ir tikėjimas. Europa apjungia daug šalių. Daugelyje galima sutikti nemažai skirtingų kultūrų, todėl Europa pasižymi nemaža religijų įvairovė. Didžiojoje Europos dalyje vyrojo krikščionybė, tačiau skiriasi jo šakos. Krikščionybės šakos gali būti tokios kaip stačiatikybė, ortodontinė krikščionybė, liuteronizmas, kalvinizmas arba protestantizmas. Europoje vis daugėja musulmonų. Jie sudaro apie 6% Europos gyventojų. Taip pat galima sutikti nemažai budizmo, judaizmo atstovų. Tarp mažiau žinomų, bet Europoje paplitusi pakliūno deizmas. Religinė filosofija teigia, kad nors Dievas ir egzistuoja, reikia pasikliauti savo protų, logiką ir asmeninę patirtimį. Darbas. Didžiausias gyventojų uždarbis Europoje 34,4 tūkstančio eurų per metus, uždirbamas Luksemburgui. Daugiausia valandų darbę praleidė šveicarai 1310 valandų per metus, mažiausiai prakaito darbę lieja italai tik 960 valandų per metus. Aukščiausias pragyvenimo lygis yra Norvegijoje. Labiausiai trūkstamas profesijos yra elektronikos inžinieriai, mechanikos inžinieriai ir slaugytojos. Įdomus faktai. Švedija turi daugiausiai McDonald's restoranų Europoje, o Šveicarijoje jų iš viso nėra. Belgijoje 2010-2011 metais 589 dienas nebuvo valdžios. Londono metro visų keltuvų ilgis atitiktų kelionę aplink pasaulio 2 kartus. Sekmadienį Šveicarijoje uždrausta plauti mašiną, džiavinti drabužius ir pjauti žolę. Taip pat Šveicarijoje uždrausta po 10 valandos nuleisti vandenį tualete. Švenčiant vestuves, Vokietijoje populiaru daužyti lėkštes. Lankomiausia vieta Europoje – Disneylandas. 40% Graikijos gyventojų gyvena sostinėje Atėnuose.